Atėjęs pavasaris kasmet mum padovanoja gražią šventę kovo 8-ąją, Tarptautinę moters dieną. Kaip kiekvienais metais Prienų kultūros laisvalaikio centre vyko renginys skirtas paminėti šiai dienai. Socialdemokratų partijos Prienų skyriaus vyrai kiekvienai atėjusiai moteriai įteikė po rožės žiedą. Renginio metu buvo pristatytos 4 moterys laimėjusios metų moters nominaciją. Tai Violeta Ražanskienė, Edita Jakimavičinė, Anelija Lukienčiuk ir Regina Vintienė. Daug metų vykstantis renginys kiekvienais metais pritraukia daugybę žiūrovų. Tai rodo, kad tokie renginiai reikalingi. Mes taip pat sveikiname visas moteris su kovo 8-ąją ir kviečiame pasižiūrėti akimirkas iš šio renginio. Iš kur kilo ši tradicija? Tradicija kilo jau tikrai prieš 8 metus. Mes taryboje svarstėm ir prisiminėm, kad tikrai moterim dėmesio per mažai. Sumanėm, kad reikia moteris išskirtinai pagerbti ir tą atliekam jau visai eilį metų. Sakykit, visi dovanoja moters dienos proga tulpės, kodėl jūs rožės dovanoja? Na, mes esam socialdemokratai ir mūsų simbolis yra rožė, todėl tikrai, manau, neprastesnė gėlė ir, na, rožė tikrai pradžiugina moteris. Ar tai antrasis rinkimų turas, ar jau pasiruošite jam? Laiko nedaug, pagrindinius akcentukus dėliojam, na, viską atrodo pasakėm, visą programą išdėliojom savo, pasakėm mūsų rinkėjam. Na, laukia tiesiog rinkėjų apsisprendimas. Aš viliuosi, kad palaikys rinkėjai socialdemokratų atstovą, na, ypač palaikys mano moterys. Ar tikite savo pergalę sekančiame turi? Na, aš visada, kai dalyvauju, kur be dalyvauju, visada tikiu pergalę. Manau, būtų visiškai neprasminga dalyvauti, jeigu netikėtum pergalę. Todėl tikrai tikiu, kad žmonės atsirinks, kur kas yra kas, nepaisant įvairios informacijos, kartais ir tikrai peržengiančios visas ribas padorumo. Manau, žmonės sąmoningi pasirinks. Savo pasirinkimą padarys. Tad jūsų sveikinimas visoms moterims ir rinkėjams. Mielos moterys, sveikinu su pavasariu, su moters diena. Linkiu, kad jūs būtut mylimos, mylėtumėt ir būtumėt laimingos. Na ir rinkėjams ką pasakysti? O rinkėjams noriu palinkėti gero pasirinkimo. Pasirinkite, manau, mane ir tikrai aš jūsų nenuvilsiu. Tai pirmiausia, sveikinam su moters diena ir jau daug sveikinimų susilaukit šiandien. Ačiū, tikrai labai labai daug, kadangi ir sūnus du, ir šiaip labai daug vyrų draugų, tai nuo vakarų priminėjau. O kaip vertinat šį socdemų renginį? Be abejo, puikiai, turbūt ne viena, bet visos moterys, tai kurie daugiau vyrai, jei ne socialdemokratai, šitaip gerbė moteris. Ar tai antras rinkimų turas, tai už ką balsuosite? Na, turbūt abejonių net nėra. Kad moteris turėčiau galbūt laikyti moterį, bet ne, aš balsuosiu tik už Alvydą Vaicekauską, jau patikrinta, o svarbiausia, labai garbingai besielgianti po pirmo turų. Nes šiandien ir vakar matot, kiek visokio purvyno, man politika be padorumų, ne politika, tik už Alvydą Vaicekauską. Sakykit, kaip vertinat Prienų kandidatą į merus Alvydą Vaicekauską? Vertinu labai gerai, kaip bet kurį savo bičiulį kitose rajonuose. Prienų žmonės aiškiai pasakė, kad jis yra lyderis, kad jis gali būti meru ir aš tikiuosi, kad jis bus. Apibūdinkit jį trumpai kaip žmogų, kaip politiką. Na, aš manau, vietos gyventojai geriau žino, bet aš jį pažįstu kaip partijos bičiulį, kuris nuosekliai laikosi mūsų ideologijos. Visados prisimena, kad bet ką mes darom, svarbiausia galvoti apie žmonės, kurie čia gyvena, dirba. Ir jeigu tu dirbi žmonėm, jie tave vertina. Tai jis vat, būtent toks, koks turėtų būti meras. Kaip manot, kur ta socialdemokratų populiarumo paslaptis? Aš manau, kad mes ir sakom, ir stengiamės padaryti. Ne vien tik taip sekti pasakas ir po to to nepadaryti. Nes žmonės jau per 25 metus pradeda skirti, kur grūdai, kur pelai. Tai socdemai visada nuosekliai gynė žmogų, gins ir dirba tą kryptimą. Socdemai visai neblogai pasirodė rinkimuose, tai kur ta sėkmės paslaptis? Jūs labai klystat, jie pasirodė labai gerai, nes niekada socdemai neturėjo tiek balsų. Per Lietuvą mes turim 356 mandatus, tai daugiau negu bet kada socdemai laimėdavo. Mes vienintelė partija, kuri turi savo
tarybos narius visose savivaldybėse, nei viena partija to neturi. Mes turim 92 moteris tarybose, mes turime 8 merus išrinktus iš pirmo tūro, dar 21 rungtyniausiai, jeigu taip galima pasakyti, varžysis antram turė ir mes tikrai tikimės, ką mes planavome, tai yra 20 merų ir 300 tarybos narių šitos užduotis įvykdysim ir gerai dirbsime Lietuvos žmonėm. Tai sakykit taip gražiai šypsoties, ar daug sveikinimų jau šiandien susilaukit? Taip, daug. Na ir ar daug gėlių vyrai dovanojo jums? Taip, gavau ir iš vyro, ir iš sūnaus, ir iš pažįstų. Nu, žodžiu, tikrai smagi šventė. Kaip vertinat šią socialdemokratų akciją šios dienos progą? Puikiai. Puikiai vertinu. Ir svarbiausia, kad tai yra tradicinė šventė, vykstanti ne vienus, ne du ir net ne 5 metus. Ir tai, kad moterų pilna salė, tai rodo, kad, nu, kad visi tai vertina ir kad tai yra labai, labai gera šventė. Na, patarkit, kaip vyrams būtų geriausia nustebinti savo moterį šios dienos progą? Šiaip tai reikėtų stebinti kasdien. Negailėti komplimentų, o šiandien tiesiog galėtų būti apvainikavimas viso to, ką visus metus vyrai stengiasi dėl moterų. Na ir sakykit, už ką balsuosit antrame ture? Tik už Alvydą Vaicekauską, jokių abejonių. Ir kodėl būtent už jį? Padorus, patikimas, sąžiningas ir tai yra tas, ko tikrai reikia Prienų. Labą dieną, mielos moterys. Labai smagu matyti jūsų tiek daug šioje šventėje. Iš ties, mes, socialdemokratai, nuoširdžiai sveikiname jūs su švente. Norime palinkėti, kad jūs žydėtumėt, kaip šiandien žydit, kad būtumėt tokios gražios, kad būtumėt laimingos ir mylimos. Iš ties, moterim gana sudėtinga dalia. Tiesiog vyrai, mes vyrai, norime, kad jūs suktumėtės namuose. Mes vyrai atiduodam dažnai visus namų kampus jums. Mes vyrai daug vilčių dedam į jūs dirbančias, į jūsų karjerą. Na ir mes vyrai norim be abejo, kad jūs būtumėt laimingos. Tad tikrai, manau, ši šventė tai dar viena proga padėkoti jums, padėkoti už tai, kad jūs su mumis, kad jūs tikrai mus palaikote. Nes labai šaunu, kai yra moterų palaikymas, kai yra švelnumas. Tad šiandien noriu visų mūsų vyrų vardu dar kartą jūs pasveikinti, palinkėti tikrai, kad jūs būtumėt laimingos ne tik šiandien, bet visą savo gyvenimą. Gražaus pavasario, gražios vasaros ir gražios šventės mielosios.